Projektas Senamiesčio link yra skirtas jaunam miesto žmogui, vertinančiam mobilumą, kad viskas pasiekiama ranka, bei ieškančiam gyvenamojo būsto atitinkančio dinamišką gyvenimo būdą. Naujininkai iš tiesų turi labai didelį potencialą. Tai yra vienas iš nedaugelio mikrorajonų, kuris ribojasi su Senamiesčiu, turi labai daug žalumos, kalvotą reljefą ir nors tų stereotipų apie naujininkus yra dar labai daug, pokyčiai čia po truputį jau vyksta. Senamiesčio link projektas yra įkvėptas pasaulinės 15 minučių miesto koncepcijos. Tai reiškia, kad klientui ranka pasiekiama bus visos pačios būtiniausios paslaugos. Pokyčiai tikrai neįvyks per metus ar 2, čia reikės šiek tiek kantrybės. Tačiau statistiškai žmonės būstą keičia kas 7 metus. Tad galime daryti prielaidą, jog po tiek laiko pardavus savo būstą, jo vertė gali būti išaugusi bemaž perpus. Naujininkų pokyčiams ypatingą reikšmę turi ir Vilniaus geležinkelio stoties atnaujinimo projektas Vilnius Connect. Jame yra numatytos viešosios žaliosios erdvės, pramogų ir laisvalaikio zonos, taip pat pėsčiųjų jungtys tarp Naujininkų ir Naujamiesčio. Citus kaip vystytojas labai didelį dėmesį skiria bendruomeniškumui ir bendruomenės kūrimui naujose projektuose. Todėl projekte įrengsime sporto salę, vidinėme kieme bendrojo naudojimo darbo vietas, ir ant pastato stogo turėsime uždarą vaikų žaidimų aikštelę bei poilsio zoną suaugusiems. Pokyčiai jau prasidėjo ir tai tik pradžia. Tikėtina, jog naujininkai bus dar vienas sėkmės pavyzdys Vilniuje.